turėsi į kokį prisiminimą arba reinkarnaciją genutė mus atves. Trys, du, vienas. Ar pavyko atrasti genutę? Susijungti su pasauliu. Nežinau, man iš pradžių buvo išlindęs toks vaizdas, bet čia nežinau, ar čia ne holograma. Ir aš matau, kad nu, čia kažkoks senas tas amžius, kur tokias, kaip pasakė, tokios pūstos suknelės, to žinai, taip karališkos tokios suknelės. Okay. Kažkaip išeina, lyg iš rūmų išeitų ar iš ko. Okay. Ir kažkaip jinai Vienu metu pradėjai žviegti, rėkti, nes kažką pamatė, aš atsisuku tą vietą, kur nežiūri. Mhm. Kaip kad iš sienos, lyg ir portalas būtų, aš matau tiesiog žvaigždę, kaip kad krauju būtų užrašytas tą žvaigždę, pentagramą, pentaklis. Mhm. Ir tiesiog matau tenai žmogų, kaip Ne kiekvieni, bet matau, kad ir lietuvių žmogus sudarkytas toksai, žinai. A, sumaitotas. Sumaitotas ir tiesiog jinai pradėjo išviekti. Išsigandau. Gerai, dabar tikrinam, ar čia yra tikra informacija. Dabar žiūrėk, pasižiūrėk, kad vienu žodžiu, dabar tu ją vis tiek matai, jos pasąmonė dabar. Mhm. Genutę matai, gali identifikuoti. Dabar pažiūrėk, vienu žodžiu, va taip, nuskaityk, ar šita informacija yra tikra, ar nėra nei vienos hologramos ant šitos informacijos. 3, 2, 1. Dabar matau tiesiog panašus, tas, ta prasme, panašus vaizdas, tas pats okay. Vaizdas, ką jinai pamatė, tik tiek, kad kita vieta. Gerai, bet čia randasi, jinai būtent prie savo namų. Ta prasme, irgi senas amžius, ne, bet jau ne rūmai, bet tokia nu, lušnelė namukas. Ir vat, kai grįžta namo iš, man atrodo, iš darbo ar iš laukų kažkas tokio, ir kad randa namuose, jos namus, ir tiesiog, liktais jau jos vyras sumaitotas būtent toj pentagramų išpiždėj. Ai, kažkas padarė labai baisų įvykį, vienu žodžiu, jinai grįžo, jinai pamatė šitą vaizdą, vyras gal koks, kas prikaltas prie sienos, kur padėtas, kur jisai padarytas. Taip, sienas, pakabintas, kaip koksai aukojimas, kaip kad būtų, žinai, koksai lokys ar ką sudraskės, tokias, oi, net užspringau. Velnės, nu, demonai, nu. Nu, kaip kad grinai lokys, tokiais su nagais, ne, kaip kad būtų per visą krūtinę, taip kaip žarnas paleidęs. Čia, žinai, hororo filmas. Bet... Išjunk emocijas dabar, Alina, dabar gerai. Kas, pažiūrėk, kas įsikišo į mūsų, koks ar demonas, ar kas įsikišo į tavo informacinį lauką, kad nuskaitytum blogai informaciją ir kodėl jinai tipo išėjo iš pilies. Dabar pažiūrėk, kas įsikišo į šitą vietą. Aš noriu identifikuoti, kuris dabar interferentas iš jos, iš genutės. Tai demonas man nuspalvoja visai kitos spalvom. Iliuzinį pasaulį padarė. Na, kurgi ne, aha. Bet vis tiek visų detalių nespėjau slėpti. Nu, vat, būtent, nes tavo pasąmonė greičiau nuskaitė informaciją. Tu supranti, tu pamatai tą, kur jinai žviegė ir atsisukė būtent į tą vaizdą. Labai gerai, Alina, puiku, taip, kad dabar šitas demoniukas dabar taip. Fui, man net kojas nukirtas, nu, Alina. Man net per kojas parvažia. Dabar žiūrėk. Genutės klausa, kai Genutė labas, mes atėjom čia išspręsti šito situaciją. Paprašyta, nu, dukros. Tai dabar klausk jos, ar jinai leidžia mums dirbti hipnoziniam sensui. Jei parodik veidrodį.
Būtent to demonų. Na, dar ir visą žviegi. Aš abiškai, kaip kad sakyčiau, užstabdžiau, kad jinai, nu, prasme, norint sustotų ir man ką duotų atsakymą. Ok. Tiesiog net negali sustoti. Šoko būt, tiek va taip ar jį pasilikus. Kaip kad dabar peržiūrės, dabar visas jos tos time juostas, ne? Tokia pat būsena okay. Visuose gyvenimuose. Time juostose, ok. Užsiblokavus vienas ir tas pats memory. Vienas ir tas pats, oi blin, vienas ir tas pats paveiksliukas jai įlykos, ne? Dabar eterniam kūnė, nei vienu žodžiu visur žviegė, nei sustojus netgi. Taip. Užsojus, užsišaldžius. Toj panikoj baisioj. Ant tiek moterytė išsigando. Tai tos visos liūdos tokį vaizdą akis. Pamačius, kiekvienas ne, nu, šalta tai... kraujas išsi... Nu, apsikakotų vietoj. Apsivemti, kai apsivėmimo. Tai dabar žiūrėk, palauk, fū. Palauk, leis man susikūp, nes man irgi, žinai, išjungta nocės. Dabar taip, jinai žviegė. Dabar, žiūrėk, dabar grįžtama taip va, filmuką atgal. Jei neleisk įeiti į šitą namelį, grįžtam atgal. 3, 2, 1, prie... Nu, čia prie... jie nereikia įeiti į tą namelį, tiesiog išorės iš lauko pusės jinai pamato tai. Gerai, tada mes dar grįžtam, gerai. Tada mes dar grįžtam prie tos vietos, kada jinai nematė šitą vaizdą. Gerai, Alina, 3, 2, 1, grįžtam į tą vietą, kai jinai grįžta iš darbų. 3, 2, 1. Gerai. Dabar jinai ramioj pozicijoje, ar ne? Taip. Gerai. Dabar sakyk, labas Genutė, mes čia atėjom, vien žodžiu, dirbti su tavim sensi. Genutiniam sensi ir sutvarkyti įvykį, kuris už kelių žingsnių, va dabar, kai tu pareisi namo, jis įvyks tau. Gerai? Tai dabar, bet jei dabar atjungti emocijas reikia, Lina. Pasakyk, atjungti emocijas vienu žodžiu ir kažkaip vis tiek reikia tą vaizdą, bet biškai kaip čia sušvelninti, bet reikia jį parodyti. Kas yra? Nu, negali sušvelninti tokio. Ką dabar darom? Ta prasme, nu, kaip pasakyti, mes tų pačių įvykių, nu, ką tai taip pat taip reikia sąsasios traumas, tos vaizdus ją ištrinti, bet tai... Prasme, mes to įvykio pačio, kaip pasakyti, ne. Jau tas įvykis įvyko, mes tą prasme negalim pakeisti, nu, kaip pasakyti, praeities, žinai, nu. Aš žinau, Alina. Nieko išjungiu šią emocijas, kad šiek tiek mažiau, žinai, kirstų, jei taip netai smarkiai. Sakyk, dabar žiūrėk, jie reikia parodyti du stepus vienu žodžiu. Kai jinai žviegė išsigantą ir kas tada atėjo, kas prie jos prisikabino. Tai tada tas demonas būtent prisikabino prie jos. Taip. Per šitą išgąstį. Tai va šitą būtent parodyk ir kad tas demonas dar iki šiandien sėdi pas ją. Ir ką tas demonas sukelia jai dabar? Ten keli demonai. Tai ten grinas portalas. Ten taip ir portalas atsidarė ir kiekvienas atėjo, kad pasimaitinti ant tuo tau, ką žinai. Ok. Jinai tai pamatė ir va, kai tiesiog keli net per šoko pas ją. Ok. Taip, tiesiog ta žvaigždė pentagramą, tiesiog portalas ir tenai tiesiog... Tas žmogus sumaitotas ir tiesiog jo maitinas irgi. Tai dabar, Alina, man dar vienas klausimas tada kyla. Kas padarė šitą visą įvykį, Alina? Grįžtam atgal, susijungi su to pasamne, to jau nužudyto žmogaus jos vyro. Vienutės vyro, susijung su jo pasamne ir pažiūrėk, kas įvyko, kas jį taip sumaitojo. 3, 2, 1. Kokie ritualai, kas čia buvo, su kuo susiję, dėl ko taip įvyko iš viso toks įvykis? Kas iššūkė tokį? Nu, tai aš nežinau, čia kažkas labai giliai su religijom susiję, su to visu, nenoriu, nes nežinau, kodėl man išlenda pagonis.
Gerai, ok. Ta visa pagonybė, žinai, nes tie pagonys kažkaip tas, kas tikėdavo ten tuo kristianizmu, taip, arba kita, kitų ta tikėjimų religija, negu pagonių, kažkaip, nu, juos irgi kažkaip, va taip, va kažkaip su jais nekaip pasielgdavo. Vienu žodžiu, juos tiesiog paukodavo, va taip, o aukojimu. Taip, taip. Aha, tu persidavai kitam, o tu buvai pagonis, tu persidavai kristianizmą, jau nori krikščionių tapti, tai va tai gavai. A, tai tokia sekta jau netgi čia jau, čia jau nuprotėja, nukvakė žudikai, tai prisimėtė pagonių tą religiją, bet čia jau yra žudikai, tai jau jie yra patys apsėsti tų velnių. Kokie taip čia pagoniščiai, jau nebe pagoniščiai, apsėsti velnių. Tas pagonizmas, tai šiaip tai, nu kaip pasakyti, šiaip pats pagonizmas yra, ta prasme, nu kaip pasakyti, ne, kad šventas, bet, nu, yra, nes čia irgi nei religija, nei ką, bet čia irgi stab meldystėm lemą, ir kažkur meldžiasi ten. O, nu, tai taip, Alina. Nu, tai gerai, meldžiasi į tas visas būtybės, pagonizmas, nu, tai ką, meldžiasi į tas visas būtybės, deivės, tų miškų, ne, ką čia, su gamta susiję labiau. Bet va tas aukojimas jau yra jau peržengta riba jau čia, supranti, jau tas aukojimas, žudimas žmonių skerdimas, tai čia jau yra baisu. Tai va, čia jau yra jau fanatizmas. Na, todėl mažai yra atrandama informacijos apie pagonis. Vien dėl šitos va krypties. A, pala, čia įdomu, čia pastudijuok. Kaip supras, mažai informacijos atrandama dėl ko, nes kaip čia... Iš vis apie pagonis nerandi informacijos nei internete niekur. Aišku, senuosiuose visokiuose raštuose užslėptus, užslapstintus atras informacijos apie pagonis. Okay. Bet tikrosios informacijos labai mažai, nes viskas yra ištrinta, sudeginta. Daug informacijos apie pagonizmą sudeginta. Gerai, nukas. Tai dabar žiūrėk, nu tai gerai, tai dabar čia dėl įdomumo vienu žodžiu, dėl iš viso informacinio šaltinio mes dabar prisijung, dabar Alina, žiūrėk, dabar atsek šitą. Šitą, nes aš manau, žinok, pagonis kažkaip vis tiek, žinok, yra susiję su pragaru. Kaip ir visos religijos, visi tikėjimai. Bet kažkaip tai pasistengė panaikinti visą informaciją pagonizmo. Nes gal pradinė informacija pagonizmo buvo, aha, dabar žiūrėk, Alina, kur einam. Susijung prie šaltinio, informacinio šaltinio. Be jokių hologramų, be iškraipimų. Iš viso. Ir pažiūrėk, kas stovi už viso pagonizmo, kas yra pagrindas, bet pačio pirmojo pagonizmo, Alina. Supranti? Ne paskui ten, va čia jau, čia jau. Tai čia jau iškraipimų ten. Nu, taip, nu, žodžiu, man eina informacija, kad pats tas pradinis tas titlas nuo pagonizmo eina iš druidų. Va, ką aš noriu, kad atsektum. Būtent su miškais ir druidais, ar ne? Bet ant tiek buvo iškraipyta. Žinai, kaip visada kažkam kažkas nepatiko, kažkas norėjo. Iš pradžių buvo daug, gerai daug, viskas. Čia daug įvykių, kažkokių įvyko tiesiog. Kaip pasakyti, tas harmoningumas ir tas visas, kaip pasakyti. Kada įsitikė? Na, viskas yra. Nu, žinai, kaip sakoma, juoda vis visada yra be kiekvienam būry, kuri arba išjuoda iš kelio, arba pataiso į kelią. Dabar žiūrėk, Alniukas, žiūrėk, trumpai. Nuėk tu prie to, nuėk prie to druidinio akmens. Nuėk prie druidinio akmens. Mhm. Ir pagauk tą druidą, ta prasme, susijung su tuo druidu, kur mes jau čenelinom jį. Ta patį svarbiausia iš keturių tų druidų. Mm-hmm. Gerai. Ir dabar žiūrėk. Su tuo druidu, vienu žodžiu, susijung. Aš noriu, va, tisiklingos informacijos, va, kada įvyko tas nukrypimas. Jisai, žinok, turi žinoti tą informaciją. Nes jis yra iš 35 dimensijos. Susijung su tuo druidu, aš noriu trumpai prie čenelin. Dėl mūsų vat, visų informacijos ir kas gausia su religija. Susijungtų. Gerai. 3, 2, 1. Druidė. Labas. Labas. Atleis, kad tave trukdome vėl.
tačiau noriu tikslios informacijos. Nenoriu iškreiptos informacijos. Kas įvyko su pagonizmu? Kada nukrypo jis ir kodėl įvyko toks atvejis, kurį va dabar tu pamatėjai, atradom sumaitotą žmogų, prikaltas su pentakliu. Kodėl taip įvyko? Čia labai ilga istorija. Bet pasistengsiu sudaryti jums trumpą vaizdą. Ačiū. Kai mes atkeliavome į žemę. Taip. Žemės gyventojai buvo harmoningi. Mylėjo gamtą, mylėjo gyvūnus. Mylėjo save patį ir kitus. Okay. Pagonizmas tai nebuvo priskirta kaip religija, jinai tiesiog buvo kaip harmonija. Kaip harmonija darna ir meilės sklydimas aplinkui, aplink gamtą, aplink žmoniją, žemę pačią. Bet atsirado žmonių, kurie pradėjo grupiuotis atskirai. Ir tiesiog pasislėpę darydavo satanistinis aktas. O tai kaip jie ten nukrypo, va, ta va šita, jie ką, jie, jeigu visi tokie buvo, mylėjo viską gamtą, tai kas ego kažkaip pas juos, kas jų prisikabino interferentai prie jų, kas tada jų juos pradėjo kivirčinti, kas ego užaugo, ar kas čia tai pasidarė, dėl ko išsiskyrė, dėl ko? Ego gale, power. Būti galingiams, vadovauti, jog visi paklūstų taisyklėms. Ir gazdinti, gazdinti, vadovauti. Ir submission, paspausti po padu. Čia tas buvo turbūt planas. Tai gerai, tada jie susijungia su satanizmu, ar ne, druidė? Taip. Tada įsijungia tos visos demoninės, visos jėgos. Nes demonai gyvena irgi tenai su mumis nuo pat pradžių žemės atsiradimo. Jie nebuvo tokie baisus, baisus, bet jie tenai irgi nukrypo, ar ne, tam visam pasaulyje jų iškrypo. Taip, ir visi prisitaikė prie situacijos. Supratau, vienu žodžiu, įvyko lūžis ir tarp demoninų pasaulio, ir va čia tarp žmogaus pasaulio, ir tie blogiečiai su blogiečiai kaip magneto susitraukė vienas su kitu. Nes faktiškai aš supratau dabar, kas tikrai pagonizmas yra. Tiesiog mylėjimas, gerbimas gamtos. Gamtos, gyvūnų, žmonių ir taip toliau. Supratau. Tai yra labai baisi situacija, vienu žodžiu. Dėl šitos situacijos, dėl šitos dalies mes tiesiog apleidame žemę. Mes nusivylėme. Nusivylėte žmoniją, ar ne? Nes nebebuvo įmanoma sugražinti atgal į harmoniją, ar ne? Ne. Per daug nukrypo vienu žodžiu. Iškrypo situacija energetiniam tam visam likmeniui. Iškrypo. Gerai, ačiū, druidė, labai ačiū tau, atleisk, kad sutrukdžiau, ačiū labai, bet, nu, gaila, negražu, negerai įvyko. 3, 2, 1, disconnecting. Nu, aš maždaug taip ir įsivaizduoju, Alina, žinau, kad taip gali vykti, čia kito varianto nėra. Viskas buvo gražu kaip rojuje, viskas buvo gera, paukščiukai, gėlytės. Vienas vasas, pravadyris atsirado ir atsirado visą pragarą. Ir grinai žino, Kalina, pragarą užkūrė. O kitas, kaip sakoma, su kuris kaisysu, kad tai jau sunku išėti. Šakės. Čia jau gaunasi inercija iš inercijos, kaip pavarė. Taip, kaip viena negatyvi mintis, jeigu užpuola, tai tada visas tūkstančius minčių atsirado. Tai va čia taip ir su tuo gavosi.
Supratau. Gerai, grįžtam prie genutės, viskas aišku. Dabar genutė, paskui žmonėje tiesiog bijojo, nu, ta prasme, jau slėpėsi, jau, žinai, nuo tų visų pagonių, ir tiesiog paskui jas pačius pardėjo kažkaip, žinai, tam gaudyti, niekinti. Taip. Nu, čia iškrypimas aukščiausio laipsnio įvyko tada jau. Nu, tada jau taip kaip apsėstičiau tie, kurie, kaip pamatė, matai, ką jis įsako, power, pajutė power. O to power iš tikrųjų visiškai nereikėjo. Kam tau daryti power ant kito, dėl kokios priežasties? Todėl, kad tu jį turi, kodėl, kad jis turi bijoti. Lygiai tas pas, kas vyksta katolikoje church, bažnyčioje. Bažnyčios yra lygis. Nu, mes esam mergaitų čia, nu tai power, nes jie, o jie turi power, auksus turi, deimantus turi, milijonus, milijardus turi. Va to power, ką reiškia. Va dėl kokios priežasties power. Tada jie valgo viską. Čia, nu, aišku, čia labai ilgas istorija, čia nesigilsim, yra net laiko. Gerai, pasakyk, genutė, viską matė dabar, genutė. Genutė, leidžia dirbti su jie. Leidžia. Nes, sakyk, mums dabar reikia išvalyti tuos demonus, kurie prisijungia ir panaikinti šitą baisų prisiminimą tavo, kuris užšaldytas ne tik į dabartinės šitos tavo reinkarnacijos, kur tu dabar šiandien esi. Gerai. Gerai, dabar tada. Gerai, pirmiausias dalykas, supratom, gerai, čia iš tų pagonių ir viskas atėjusios to ritualo. Tai dabar mes atkabinam šituos visus demonus. Yra pasirašytas kažkoks aktas, ar čia tik išgašio metu viskas įvyko? Kai vasakė, to, kol tu kalbėjai, aš liktai mačiau, lyg kažkas buvo pagoniškai užrašyta, lyg ant jos, žinai, tas tarp kaklo ir galvos, kurie ta tokia tipo dobutė, žinai. Okay. Žodžiu, parašyta ne horizontaliai, bet taip vertikaliai, tokia kaip nerūnos. Nerūnos, bet kažkas pagoniškai, kaip koks paženklinimas, kažkoks, žinai, kad esi tipo pagonis. Kažkas tokio. Jinai turi šitą ženklą? Taip. Bet jie iš pagonybės, kaip kad, kiek supratau, dėl ko tas ritualas ir buvo padarytas, kad jie iš pagonybės išėjo. Dabar žiūrėk, kas to ženklus deda, Alina? Kviesk atsakinga, kas to ženklus deda? Čia labai įdomu. Nu, išsienė reptiloidas. Žinai, panašiai kaip ir tos šventyklas, kurie eina, žinai, štampus deda ant kaktos, o čia štampus tokius kaip kad deda ant, būtent ant tos vietos. Nu, ne būtinai ant tos vietos, jei genu, tai būtent įdėjai tą kaklą, tą tarpelį, tą toksai kaip. Supratau, čia tavo vieta. Aha. Tai dabar jei tas, aha, tas štampas įdėtas ir vienu žodžiu, ir buvo jos vyru įdėtas tas štampas. Taip. Bet jos kaip vyras atvirai tiesiog apie kitą, ta prasme, apie kristianizmą, apie tą, apie kristianizmą tiesiog atvirai. O genutės tiesiog dar slapstėsi, viešai nerodė, o tas vyras pradėjo kalbėti. Nu, tai va, užkalbėjimą ir jį tiesiog paženklino, sumaitojo. Sumaitojo, nes galvoja, kad tu čia dabar skleidi kitą, žinai, tikėjimą, jeigu čia mes esam bosai ir karaliai, supranti, tai su juo susitvarkė. Nu, ir buvo pamoko genų, tai va, žiūrėk, kas bus, tavęs irgi laukia tas pats, o ne? Taip. Nu, pipiecas, tai čia pagonių. Nu, pagonių, kokiu čia pagonių? Čia satanysų darbas. Sektų. Sektų, taip. Vakai reiškia, kai nukrypsta iš harmonijos. Kai su baisiu tokiu dalyku, tu nieko negali žmogaus priversti. Va čia reikia suprasti, kad žmogaus valia yra nuspręsti, kuo jam reikia būti. Va čia ir yra iškrypimas. Visiems patinka. Mm-hmm. Nes tai nebesi jau pavaldama vis. O kai jau nesi paklusnus, va tokios pasekmės dar nebūna. Gerai, viskas tada naikinam dabar, gerai. Tai dabar žiūrėk, jinai genutė vienu žodžiu, išsiema šitą užrašą pagonių, iš to reptiloido vienu žodžiu, jinai neutralizuoja šitą visą paženklinimą savo, okay.
Ir dabar, va tas, va tas, va pasakymas, kad pagonis, bet čia yra suklydingas, nes čia jau reptiloidiškas pagonis, čia nebe druidų tų laikų pagonizmas. Ir dabar vienu žodžiu jinai išmeta iš savo eterinio lauko, iš savo energetinio lauko tuos demonus. Kiek demonų įlindo per šitą įvykį? 4. 3, 2. Dabar žiūrim, ka, 4 demonai. Tie 4 demonai, kiek dabar reinkarnacijų su jie gyveno? Visas. Nuo to įvykio visas iki dabar. Tai dabar vienu žodžiu iki šiandienos netą, ne? Tai vienu žodžiu, dabar tai pažiūrim dabar per skalę, informacinę tokią skalę, ką sukėlė šitie 4 demonų genutės visuose tuose reinkarnacijose gyvenimo. Kokio stilio ir kur jie demidžino, kur jie pakenkė genutį. Visose sveitise pakenkė. Tiesiog, jie pasiskaista vienas. Vienas galvoja sėdi, kitas krūtinį, gerklį, širdį, antras pilvė žarninį, trečias ten jau toj paskutiniai vietoj, seksualiniai čakro ir kur įsižeminimo čakro. Stabilumas tas, tai nuo galvos iki kojų, galima sakyti, apsireitę tenai. Vienu žodžiu, visus pagrindinius centrus užokupavę ir galvą, ir širdį, ir kūrybinį. Vienas, kaip tas, kur ant galvos, tai kaip karūna sėdi ant galvos. Apsiraitęs. Tai jisai čia šitas padla nuo jo, vienu žodžiu, tie baisus galvos skausmų genų, tie yra nuo jo būtent. Taip. Ir jis viską valdo, jos emocijos, jos smegenys, jos mintis, viską. Taip. Tiesiog kaip karūna, kaip karūna sėdi, tiesiog nepaleidžia. Nesisekimas su vyrais, kad, ir šeimas, ir viskas, ir čia yra priklauso nuo jų, ar ne, tas visas. Taip, kiekvieną centrą užgožė. Labai sunki buvo vaikystė, labai su santykiai su tėvais, netgi su broliu susipyko dėl palikimo ir taip toliau. Viskas jai yra destrukcija totali, man atrodo. Tai pažiūrėk, nuo to įvyko, kas įvyko ten senai. Žiūrėk, kiek reinkarnacijų ten su ja vis vaikšta, vis destruktyviai veikia. Vien žodžiu, visas reinkarnacijas juodas, ne? Taip. Ir tas visas liudesys iš nuotraukos, iš akių matosi, vien žodžiu, jos siela verkia grinai. Tai žviegia. Neverkia, bet žviegia. Ne tik dabar. Dabar sustojo, nes tą visą momentą dabar sustojo. Oi, net šaltis nukrėtų. Na, kaip kad sirena, žinai, taip žviegtų. Gerai, tada laisvinam. Dabar sakyk, žiūrėk, genutė, dabar tu esi bose savo eterinio ir energetinio kūno, savo sielos ir pasąmonės. Tu dabar nutrauki, nebeleidi demonams sėdėti nei vienoj tavo daly, nei galvų, nei širdį, nei pilve, nei to čakro paskutinį. 3, 2, 1, visus išmeti į priekį. Įsakai jiems. Išmeti į priekį. Šaunuolė. Dabar juos mes išmetam irgi iš visų tavo juostų, iš visų tavo reinkarnacijų, iš visų tavo egzistencijų ir iš visų dimensijų. 3, 2, 1, padauginti. Taip. Dabar visus nutraukti kontraktus, kokie apie būtų, atidarom didelį portalą ir tu atsikratai visiems laikams nuo šitų būtybių. 3, 2, 1. Išmeti. Gerai, susistabilizavo dabar, žiūrėk, dabar jai sakyk, gerai, viskas. Ir dabar iš karto panaikinam prisiminimą apie vyrą, kas įvyko, ką jinai pamatė, tą vaizdą iš tos reinkarnacijos, iš vato įvykio. Šitą visą ritualą, šitą sumaitojimą, jinai ištrina, pamirštami. Iš visų timing juostų. 3, 2, 1. Ištrina. Gerai, dabar išeinam, sakyk, dabar išeinam iš ten šitos vietos, einam į kažkokią gražesnę vietą. Vienu žodžiu. Matinai sako, ar mes išlaisvinsim jį. Aš noriu, kad ir jį ten, jam ten tą kantą portalą uždaryti, žinai, jį tiesiog išlaisvinti. Jį noriu dėl to vyra. Tiesiog žiūri, jį sako, aš negaliu jo palikti, tai
Gerai, išsilaisvinti, sako, tikrai nebūtų. Gerai, Genutė, mes jį palydėsim. Gerai, Genutė, gerai. Dabar pašaukiam šito vyro pasąmonę. 3, 2, 1. Atsistoja prie mūsų. Mhm. Dabar nuskaityk jo pasąmonės ir paklausk, ar jisai leidžia dirbti. Taip, leidžia. Ir išlaisvinti sieną. Gerai. Dabar sakyk, jisai, man labai gaila, pirmiausia, perduok jam informaciją. Jis yra druidas. Eik tu šikt, Alina. Tu įsivaizduoji. Man labai gaila, aš labai atsiprašau už visą žmoniją. Kas su tavim padarė? Dabar mes palydėsim tave ten, kur tu turi būti ir kur tu turi išeiti ir kur turi. Dabar žiūrėk, kadangi tau taip susmirtavo su tam ir tu nebuvai pasiruošęs fiziniam plane, ok? Jis yra druidas. Aha, dabar pažiūrėk, dabar jo siela ir jo pasąmonė yra paimta, tų demonų paimta visiškai, apgrobta, užgrobta? Pasąmonė nėra užgrobta. Mhm. Gerai. Tai kodėl pasąmonė neįsilaisvino dar šitas situacijas visos? Kur jo dabar pasąmonė iš viso randasi šiuo metu, Lina? Jis yra reinkarnavęs? Kad jisai būtų pasilikęs tenai amžinai, žinai, priklijuotas, kaip kad voratinklio kokono, žinai, būtų ten pasilikęs ir užstrigęs. Aha, labai gerai. Vadinasi, jisai daugiau niekada ir neįreinkarnavosi? Ne, tiesiog pasiliko būtent ten tam laikė. Būtent. Tai va dabar va šitą užstrigimo momentą, gerai, jisai išsilaisvina. Jisai dabar paima, išsilaisvino šitą pasąmonę nuo va šito va akto, nuo šito įvykio. Jisai jis 3, 2, 1 išsilaisvina. Išsilaisvinęs uždarė tą portalą išmetė. Šaunuolis. Sutraukė tiesiog. Šaunuolis. Dabar jisai atsistoja prie Genutės, jeigu jis nori palikti kokią žinutę Genutį. Ir paskui mes jį paldėsime į portalą mirusių žmonių. Gerai? Jis apaučiau ją į žandą. Ok. Sako, dabar pats laikas gyventi. Ir jisai dabar pamatė visą šitą vienu žodžiu hipnozę, per daug hipnozų, kad Genutė visus gyvenimus dėl to selvarto, dėl jo. Jisai matė. Vienu žodžiu, jisai yra druidas, ane, Alina? Taip. Jisai suprato visą šitą aktą, ar ne? Nebuvo pasiruošęs tiem velniam atsispirti. Ne, bet tiesiog tą sunktą, kaip pasakyti. Galinga ta tiesiog tas visas, žinai, nu, tiesiog per priotą prilipdė per tos sienas su tais portalais, kaip kad, žinai, ir kaip kad įtraukė, žinai, tokie su kuriais. Tai dabar tu jo klaus, sakyk dabar, žiūrėk, klaus to vyro. Sakyk dabar, koks tavo yra sprendimas, ar sakyk dabar tavo pasąmonė išsivalyk nuo visų tų biesų, ar tavo pasąmonė dabar gali grįžti pas druidus į planetą? Ar tu dar liksi žemėje ir reinkarnuosi? Jis sako, taip, aš galiu grįžti, bet aš sako, nenoriu, sako, dar turiu užbaigti šitą visą. Sako, dar tu grįšiu į žemę. Jis nusprendžia vienu žodžiu dabar padaryti, kad jisai kaip druidas grįžta vėl į žemę reinkarnuojasi, ar ne? Taip, aš sakau, vis tiek, nu, ta prasme, negali taip būti. Nu, ta prasme, kad... Jis nesutinko už tą neteisybę, kad blogis. Kad blogis ir kad, nu, ta prasme, negali nusisukti, nu, ta prasme. Būti šaltakrūškų greit savo. Vis tiek, sako, reikia pasistengti dar ką. Sako, aš nesutinku tiesiog nusiplauti rankas ir sėdėti žiūrėti. Šaunuolis, labai šaunuolis. Mes labai džiaugiamės, kad tave sutikom, tavo tokią kilnę sielą. Dabar žiūrėk, Alina, pastebėk, ar Genutė tada su šituo druidu, ar jie turėjo buvo susilaukę vaikų? Ar jie turėjo vaikų? Dabar matau, jinai laukėsi tą dieną. Ir tiesiog dabar matau, kaip jinai iškau, tiesiog persileidimas irgi buvo tą dieną. Tiesiog nukraujavo.
Vargšiukė. Tai dvigubą traumą. Nu, tai tai moteriai, jinai išprotėjo. Tiesiog ne ta žodžio prasme. Pamyšo. Koks gyvenimas po šitos traumos buvo? Pasižiūrėk truputį į priekį, paik. Čia dėl taip įdomu mažinai. Pasikas kokias. Oi. Aš matau, jie lyg taip pasikorusi. O jauki, palki, jau palki. Eiktų savo, eiktų savo. Miškėlikas prie namų pasikūrė. Tai jinai pastrigo ten ir ne, nu, dar savižudybė. Oi, nu čia žinok, nu žinok, čia jau žinai. Ir čia yra emocijas, jung, ne jung, bet čia jau žinai, net man galva kaso. Net galva nu, kaso tai, nuo ne, tokių tai baisų. Bus emocijos, nu tiesiog, nu kaip. Nu čia jau žinok, man jau. Aš pati net nebuvau pasiruošus tokio baisybėm. Nu, žinau, grinai. Oi, genut ir tam vyrui draigo. Gerai, tegu jie atsisveikina dabar. Nu, tas yra, tiesiog aš matau, kaip jinai išsitūrė, žinai, kaip kad... Oi, va, mikrofonas išsitūrė. Ant kurio kairio smilkinio. Ne kiek smilkinio, bet tarp smilkinio ir antakis, kur užsibaigė, ne? Okay. Aš matau, kaip kad jinai fėjų, žinai, tą rūną jam... kaip kad kokia tatuiruotė, bet energetiniam lygmenį tatuiruotė, fiziniam kūne, fėjų, dažnai. Aha, ir ką čia nereiškia? Rūna fėjų. Čia ta rūna buvo kieno, čia grinai pagonių, ar čia druido? Ne, druido, rūna, druido, druido, fėjų, aha, okei, okay. Ir ką ta rūna simbolizuoja, dabar jau pasąmonės paklaus, kad jis išaiškintų, ką simbolizuoja. Ne, kaip kad stiprybė, valia. Stiprybė, stiprybė. Tai dabar paklaus, sakyk, koks tavo planas yra dabar gerai. Mes tave palydėsim į portalą, gražų portalą, tu atsiregeneruosi, duosim visas žinias apie hipnozę, išsivalysi. Jis interferentų jokių neturi, ne? Išskyrus, kas ten ne, dėmonių buvo. Ne, matau, kad tu tikrai neturi interferentų. Dabar buvo sisteminis kompiuteris, kas nors jam buvo užregistruotas toksai va didelis. Jis, pala, patikrink, ar jis visą druido pasąmonę turi. Taip. Ar niekas nepavogė savo pasąmonės, ne. Jis nedasileido. Jie vienu žodžiu, jie sugebėjo tik tai sumaitot per fizinį planą. Nes per eteriškai... Užstrigti, tai tiesiog norėjo užstrigdinti tenai, kad jis daugiau niekur kitur nekeliautų, nelygintų ir tiesiog paslipti tenai, užšaldytų. Visiems, aš supratau, čia planas dar labai įdomus, čia naujas planas netgi yra, tokiam stipriam asmenybėm. Tai dabar žiūrėk, tu dabar dar jo paklausk, ar jisai reinkarnuosis kada nors ir jisai ateis vėl į genutės gyvenimą, dar kartą. Sako taip. Tai tarp sako, jų yra greitų didelė laikų. Meilė. Gerai. Dabar pasakė genutė atsisveikinti su juo. Dabar pats laikas. Atsisveikinti. Pas laikas jį palydėti. Ar genutė nori ką nors dar pasakyti jam? Čia buvo tyra meilė. Dabar sako, aš jaučiuosi ramesnė, kai matau, kad jisai tiesiog tenai nebekaba. Gerai, šaunu. Jis aprims dabar gerai tada. Mes dabar atidarom jam labai aukštą portalą, aukštos energijos. Jisai ten pailsės dabar šiek tiek. Ir kai bus pasiruošęs, jisai reinkarnuosis. Duodam visą liną hipnozės, kas dedasi su interferentais, su tam visom sučkom, kas dedasi, kad naujas kompiuteris yra kūriamas, kad jisai dabar saugotųsi, jisai visą šitą informaciją mūsų turi suvirškinti hipnozę.
kad naujas kompas dedasi sisteminis MX, tas, kad yra architektas, kad yra visi tie UFO interferentai, reptiloidai, drakonai, niekam visą laiką turi patikrinti veidą, niekas neturi prisistatyti prie reinkarnacijos vartų, jisai turi kažką tai susikurti, kaip jisai saugiai ateis į žemę. Ir iš viso visą informaciją. Jis turi pasiruošti, pasikaustyti kaip druidas. Ir jis gali visą laiką su savo pasąmonę susijungti su druidu tą planetą savo ir gauti iš ten irgi informaciją, aišku, žinai. O su mum pasąmonėm susijungti jis gali gauti informaciją, kas dedasi va šiandien. 2020 metais va čia žemė, kokie dalykai dedas. Čipavimai, vakcinacijos, tos pineal gland, tos konkurežinės liaukos numalšinimas. Tai va, jis tegu būna labai pasiruošęs, budrus. Ir ištrink jam, sakyk, ištrink iš memory tą prisiminimą, kaip tave prikalė. Ir kad tave užšaldė visiems laikams. Mm-hmm. Gerai, ištrink šitą iš savo pasąmonės, išsilaisvė. Nu ir palydimą atidarom gražų portalą. Tegu jis išeina dabar iš to namuko, išeina iš visko, iš visų daiktų, iš visko, kur buvo pastrygęs. Ir komplet su visą savo energiją, etieriniu kūnu visu. Ir savo pasąmonė pilna. Jis keliauja į portalą. 3, 2, 1. Čia. Nu ką, genutė, okei? Daug ramesnė. Gerai. Nu, sako, tiesiog man širdį draskė vien matant į teną ir aš, sako, jaučiausi bejėgį. Nes nežinojo, kaip veikti. Dabar genutė jam žodžiu irgi ištrina prisiminimą apie pasikorimą, nusižudimą, savižudystę. Sakyk, ištrink genučiai tą prisiminimą, tau jis nereikalingas, 3, 2, 1. Ištrinim. Gerai. Dabar tikrinam genutės pasąmonę. Ar pas ką nors yra genutės pasąmonė, ar kas nors atėmė va tuo buvusiu įvykiu, ko pasąmonė jos. Drakonų nematau, bet pilkiai. Tai dabar yra pas jos, iš jos padaryti kokie klonai, ar dar pas mus? Taip. Tiesiog ne kiek klonai, bet organų, kad čia transplantacijos, kažkokios dar. Kaip kad ją padaro sintetinius organus, o ne įdeda į eterinios kūną. Ir tiesiog tai bando, okay. kaip jinai... Kaip tie sintetiniai kūnai reaguoja fiziniam planem pas mus? Vėl jie labai daug abduction daro. Jie vagia naktim? Taip. Ne tik naktim, bet ir dieną. Nu, tai gerai tada. Tai kiek iš jos nuvokta pasąmonės? Kodėl nesigina? Negana, kad buvo užšaldžiusi prie tos įvykio. Demonai. O kiek iš jos pasąmonės yra pavogta per jų? Rodo 73. Jolki palki, tu kur įdėta jos pasąmonė? Kaip pasakyt, jie turi tą pasąmonę tenai pas save, tokiu kaip kokiam sluikėlį, žinai, tenai laiko. Kaip kad palaikytų gyvybę jos tikriems organams, kai jie išima. Kaip kad ne, okay. ne, vien žodžiu, vienas toks, kaip kad jos kūnas tipo jos ten kūnas, klonas padarytas, ne? Okay. Bet ten, kai jie išima jos organus, įdeda į kloną ir jie įdeda sintetinius. Tada vėl jie išsiunčia atgal iš kur ten paimė. Jie ten okay. jos tiesiog pasąmonę palaiko gyvybę jos ir tikriems organams. Tai jie taip žiūrė. Monitoruoja, taip žiūri. Ir jie žiūri, stebi. Ir stebi tikrąją genutę, ir stebi kloną genutės, ne? Kaip veikia su tais organais ir su tais sukeistais. Nu, vien žodžiu, vapšė, nu, daro, ką nori. Nu, visiškai čia, vapšė. Jis divonus. Tai dabar žiūrėk, Alina, dabar taip. Aha, dabar žiūrėk, jai pašalinta gimda. Būtent dėl tos priežasties? Dėl tų pastovių išiminėjimo organų? Kaip yra dar ir prietaisas. Ok. A, bet susiję čia tas irgi gimdos pašalinimas irgi dėl to persileidimo.
Ir dėl demonų ten, kur sėdėjo. Užregistruota ne tas, okay. Bet yra ir prietaisas tas toksai dėtas. Aha, nu gerai, vienu žodžiu, jinai tuos, gerai, pala, dabar žiūrėk, galvos skausmai buvo susijęs su demonu, ar dar ir prisidėjo pilkiai? Ar prisidėjo pilkiai su aparatui? Nes jinai raminama. Smegenys irgi, taip, smegenys išiminėjai. Jausai tą galvą, taip, polka. Su sveikata pilna problemų. Plaučiai stipriai pažįsti. Sirgo labai sunkia liga. Pažiūrėk, kas su plaučiais darosi. Tiesiog visus organus išiminėjo. Ir kai išima, aš matau, kad įdeda tą prasme tuos dar tokius aparatus, kad palaikytų gyvybę klonę. Nes klonas nėra, ta prasme, jisai nėra pajungtas ar paruoštas, kad ta prasme jisai dalyvautų, būtų aktyvus, ne, ne. Jis tik tai, kaip kad, žinai, vonė, kuri palaiko organų gyvybę. Bet ar kad ekstra palaikyti gyvybę, prideda prietaisų. Ir tie prietaisai išderina tą tikrąją, jos tos tikruosius organus visus užderino, gadino. Tai dabar, Alniukas, žiūrėk, Alniukas, nueinam į šitą laboratoriją. Kurioje laboratorijoje jie pastovi daro abduction? Kur ta laboratorija randasi? Menulė, ne? Kiek dabar yra iš viso klonų genutės? Vienas tik tais. Bet vienas, bet jie labai kažką daro su tais organais, ne? Taip. Tai dabar man čia labai irgi įdomus dalykas. Pilkyčiai yra pilkyčiai, jau nebeaktyvuoti, ne? Gerai, susijung pagrindinį, bet dabar kviečiam tą patį pagrindinį šefą, kuris viską daro ir sprendžia daktarą tą jau poną. Pona, ufonautą daktarą. Aha. Klaus, koks jo vardas, aš noriu šiek tiek pašalinti, pačianirinti. Aha. Zan. Gerai, susijung su tuo pilkiu zan, su tuo gridžiu. 3, 2, 1. Zan. Labas, zan. Labas. Ponas daktare, ką darai? Matai, ką darau, eksperimentuoju. Gerai, paaiškink man šitą eksperimentą, nes pas jūsų visi eksperimentai viskai tokie, tai man reikia suprasti eksperimento prasme. Ką ten darai su tais organais? Išvystu organus pagal jos organus sudėti. Ir žiūriu jos compatibility. Okay. O tai dėl ko tau reikia tuos tikrus organus genutės išimti ir paskaidėti jai sintetinis? Tai ką nori čia tom padaryti? Koks tikslas jūsų? Jūs norite ateity visiems žmonėms įdėti sintetinius organus, o tikruosius pridėti prie klono? Čia šitas ir reikalas. Taip. Ir tada kokia katastrofa tada žmogaus gyvenime, kokia katastrofa žmogaus iš viso būtybėje vyksta, nes jūsgi tenai dar vis daro dar eksperimentus, bet iki galo taip ir nesugebat padaryti gerai. Nes visą laiką šūdinas rezultatas būna, nes fizinis kūnas šaibom išeina. Trumpas gyvenimas. Va, matai kaip atsakyt, taip, jūs mums trumpinat gyvenimą, mums iš viso blogai. O tada klonai pradės ilgiau gyventi negu pats žmogus? Taip. Šitą norit pasiekti, ar ne? Taip. Jovalą norit padaryti. Norit tikrus organus įdėti klonam, kad klonai gyventų ilgiau negu pats žmogus su sintetiniais jūsų organais, eteriniam kūne ir tas žmogus turi greičių dvėsti, ar ne? Taip. O tai energija, iš kur tada gaminsi, tai tau palauk. Tau reikalinga pasąmonė. Aha, tai dabar iš genutės tu paimi tą pasąmonę, kur tą pasąmonę tu laikai? Čia laboratorijai. Dabar šiuo metu jinai yra aktyvi ar dezaktyvuota tą pasąmonę genutės? Dezaktyvuota. Tik įjungtas maža dalis, kad palaikytų organų funkcionavimą. Okay. O dabar tu man dar pasakyk vieną dalyką. Kaip pasąmonė nesipriešina, pavyzdžiui? Tu pagrobi jos pasąmonę, kodėl pasąmonė nesipriešina būti tenai to laboratorijoje? Kaip čia taip neišeina dar
atsibūsti, užmigdyti, kaip čia taip yra, kaip jūs ją sugebat užglušinti, užmigdyti, kaip jūs ją sugebat? Kai ją atradom, jos jau pasąmonė buvo užmigus. Ai, palaukit, kai jūs ją atradot, jūs atradot šitam įvykį, kai jinai pamatė vyrą paskerstą ir prikabintą pasienos. Jinai nuo išgašio, kas nuo išgašio įvyko? Nuo išgašio įvyko, kad pasąmonė pati kas užsigniaužė, užšalo, užstrigo. Kas ten įvyko? Užsifrizino save, ta prasme, pasidarė toks momentas, kaip kad įsijungia toks pas jūs gynybos signalas. Ai, tai vienu žodžiu, jinai pati savaime užsifrizino iš tos baimės, nes nuo baimės, dėl baimės ir sielvarto ir viskas vienu metu suėtos emocijos, užfrizina tą pasąmonę, o jūs atėjot pukšt ir tą pasąmonę pasiėmėt, ne? Taip. Kiek tokių pasąmonių, kiek tokių va žmonių, pavyzdžiui, kaip Genutė atsitiko iš tokių baisių sielvartų, kiek tokių pasąmonių esi pagrobęs? Beveik kas trečias. Ir visiems tiem, kas trečias, visiems įvyksta tokie baisūs įvykiai kaip Genutė? Ne visi identiški, bet panašu. O dabar sakyk, o kaip suprasti, kodėl tada drakonas neprisistatė Dzanru paimti jos pasąmonės? Kaip čia jūs taip nesusipykot su drakonu, kad jūs pirmi paimėtė? Ar drakonas irgi turi kažkokią dalį? Ne, turi. Tai jūs vienu žodžiu netaplėkė drakoniuką mūsų, Dzanru? Taip. Tai iš kur yra kilusi pasąmonė Genutės, kadangi tu čia mokslininkas esi? Žemės siela, supratau. O kiek tu metų jau čia tyrinėjai ir darai, kiek tau iš viso metų yra tau, daktarė? Kiek tu pagal žemės paskaičiavimą, kiek tu metų turi? 1500. 1500. Ir kiek dar gyvensi? Ilgai. Tai tu čia gal ypatingas daktaras, kad gali ilgai gyventi. Tu gi sielos neturi, ar ne? Neturiu. Tu sielos neturi. Tai o koks tavo, o iš kur jūs žinot, kad, pavyzdžiui, jūs pilkėjai, kiek galit gyventi? Nu, jūs esat sukurti tokie, va, dirbtiniai. Kiek jūs galit gyventi gyvenimo, koks tavo tarpas? Nėra ribotas. O tai iš kur tu gauni energiją? Kaip tu išsilaikai save? Iš kur, ką tu valgai, koks tavo maistas, kur tavo energija? Iš mūsų pasąmonė? Taip, iš kur irgi generuoja energiją? Irgi. O dar ką, kokią energiją naudoji savo iš gyvenimui? Mes ir vienėjame žmonijos energiją per tubus. Per tubus? Nusirbinėti žmonijos energiją per tubus, bet žmonijos tą blogą energiją, ne, tas nepykantas, tas ego, ten tos šūdus visus, ne, ta visa žemą energiją, ne, nusirbinėti. Taip. Tiesiai mėnulė atvaro šitą energiją, ne? Taip. Tai tu iš mėnulė net nesitraukai, tu skraidai, ar tu tik tai būni laboratorijoje? Ne, reikia skraidai, tas būna vietoj. Nes tai jau čia daktariukas, jau tas rimtesnis toks, ne? Supratau. Pahalu į skraidorį ir neša visas energijas. Supratau, gerai. Gerai, ačiū už pokalbį. Aha. Disconnecting, Alina, nuo šito egzamino. Gerai, matai mokslininkas koksai. Aha, jis nori gyvens kiek nori, matai kaip gerai. Aha. Kaip čia gerai susiplanavė jau. Kol energijos gaus, tol gyvens. Aha. Su tubus visais nusirbinė. Gerai, pasakyk dabar Genutei, kad jinai gali atsimti šiuo metu pilnumoj savo pasąmonę susigražinti, išreikalauja, išreiškia savo valią ir susigražina pasąmonę atgal. 3, 2, 1. Jeigu yra bet koks nors įsikišimas, ar koks kontraktas, ar prievarta, ar dar kas nors, jinai sudrasko, panaikino. Ne, kontraktą neturiu jokio su jais. Tiesiog pavogė ir viskas, pofik. Pasiėmė, užšaldė. Dabar žiūrėk, ar yra tada kažkoks kontraktas, kad jie abdakšiniai pastovi daro. Dabar jinai susigražina pilnumoj savo tikrosius organus iš šitos laboratorijos. Ne, aš tik noriu sakyti, nes yra sumaišyti jos tikrai sintetiniai. Būtent, tai va. Dabar jinai visus savo tikrosius organus įsitraukia ir susimontuoja į savo eterinį kūną. Kas yra sintetiška, mes dabar sunaikinam ir išmetam į portalą. Mhm.
Išmetėm. Gerai. Jinai bet kokį prisirišimą, jinai iš to klono irgi viską išmeta, tą kloną išmetam į portalą juodą skylę. Ir vienas iš visų timing juostų. Okay. Dabar taip. Jinai vienu žodžiu iš savo energetinio lauko išmeta visą šitą laboratoriją iš savęs, iš savo energetinio lauko, bet kokius abduction, jeigu yra kažkoks tai programa jai ar kažkoks tai įrašas, kad jai turi daryti pastovėje abduction, jinai sunaikina šitą informaciją. Siu, jūs nebarandama. Aš įrašau, kaip nematau, kad būtų, bet... Bet kažkas yra, Lina. Dėl ko būtent jai daro tą? Aš nematau, net ir kad kompiuterį kažkas būtų parašyta, ne. Ok. Galės man atkasti, kaž... Kas iššūkė tas abduction, kas organizuoja abduction jai daryti? Nu, kaip, kad jie savavališkai, blin. Nes jie turi tą pasąmonę, tai kad savavališkai, žinai. Ir toliau čia esą tipo priklausai mum, nes aš nematau nei architekto, nei ar koks drakonas. Okay, gerai. Jie atrado, jie padą, paėmė tą auką ir viskas visiems laikams, visom geriausiam. Liuks. Tai dabar žiūrėk, dar pažiūrėk vieną šitą įdomų dalyką. Per visas timing juostas ir egzistencijas genutės, kur jinai randas, kokiuose dimensijose jinai randasi? Antroji, penktoji. Jinai pastrigusi antroji, ne? Mhm. Tai dabar visų šitų egzistencijų timing juostas ir dimensijose. Iš jos pasąmonė buvo išimta, ar ne? Pas tuos pilkis dydžius, ar ne? Iš tų visų dimensijų. Va. Supratau vienu žodžiu, supratau. Gerai, tada, nu jeigu nėra jokio kontrakto, jokio nieko, tada mes... Nu, gal harmoniko išlės kokie užrašai ar kas, kontraktai. Tai va, būtent, va čia ir eina būtent. Dabar dar pasižiūrim, Aliniukas, antroji dimensija, kas ją laiko, tenai tas gal tas gyvis tas yra, šliužas tas... Beveik pusė įdendės, tai pusė beveik įdendės. Tai va, jei paduodi dabar pasąmonės burbuliuką visą, sugražini pasąmonę, informaciją visą duodam hipnozui ir jinai 3, 2, 1 atsikrato nuo šito šliužo. Mhm. Išmetai. Ir dabar jinai turi kilti pasąmonę aukštin ir išsilaisvinti šitos dimensijos, turi perėti aukštesnę dimensiją. Gerai. Dabar taip. Dabar atsirypo į trečią. Nu va, šaunuolė. Kalam per harmoniką. Dimensionalinę harmoniką. Gerai. Ir žiūrim dabar jos konkorežinė lauką. 3, 2, 1. Iš visų taimink juostų, visų dimensijų ir egzistencijų. Kas yra su konkorežinė lauką? Nu, kaip žirniukas ir tiesiog uždėta kaip hologramas. Gerai, viską padaryk, išlaisink, sutvarkyk. Mhm. Sutik į vietą. Mhm. Gerai. Dabar taip, Paliniukas. Nervų sistema. Kadangi ten buvo labai stiprus demonai, tai faktiškai, matai, nelabai daug interferentų bebūna. Bet pažiūrim, kokie dar pasiai yra interferentai. Na, iš nervų sistemos. Ir gailindas, bet ne kiek smegenyse, bet per stuburą einasi. Būtent. Iš nervų sistemos, visos nervų sistemos, iš visų timing juostų egzistencijų, išmetam bet kokius interferentus ir bet kokius prietaisus. Ir bet kokią energetinį įsikišimą, kas smegenutės yra, viską anuliuojam ir išmetam. 3, 2, 1. Kas iškrito? Iškrito aparatai, hologramas, tos vienas žogas. Gerai. Ir visokie mikročipai, sekikliai. Gerai, puiku. Skaitmeninės programos. Puiku, ok. Gerai. Dabar taip, nervų sistema, stuburas, ok. Visi interniniai organai. Dabar interniniai, tie visi vidiniai organai. Vidiniai organai, vienu žodžiu, irgi. Interferentai,
prietaisai, viskas, kas yra negenutės, kas destruktiškai veikia šituos organus, viskas, von, visi prietaisai, viskas. Iš visų taimink juos, tai visų dimensijų, visų egzistencijų. 3, 2, 1. Taip, cikliau visi prietaisai. Hologramos. Dabar patikrink, ar iš gimdos išėjo tas iš prietaisas. Nusikišė prietaisas. Iš šautų visų organų irgi išeina tokios kaip liekanas nuo vaistų. Ok. Nes visi tokie, kaip pasakyti, išpurtė visi organai, tokie, žinai. Žinai, kaip grybai tokie būna, kai išpuškėja. Ai, žinau. Taip. Ta visa masė. Prasiretinė, net prasiretėja tokie, žinai. Vaiktus savo. Vienu žodžiu, išpuškėja, nes ta visa masė, ta visa lastelės, tos visas, vienu žodžiu, tenai. Nu, viską iš, ir ką iš, išimai, deda, didin, žinai. Irgi išsibalansuoja viskas. Gerai, Linukas, dabar taip, raumenų sistema, visa raumenų sistema, iš visų taimink juostų dimensijų, 3, 2, 1, bet kokius interferentus, metamom ir jų prietaisus. Taip, palada, neišmečiu tų vidinių organų viso tų šūdų. A, gerai, mes, gerai, vidiniai. O dabar žiūrėk, kokie dar interferentai vidinėse organuose? Yra kokių gyvačių? Reptiloidai. Gerai. Kaip pat interferentų, pačių interferentų yra labai mažai, nu, yra daug tų prietaisų visų, žinai. Mm-hmm, bet labiausiai buvo tie demonai ir va tie tas laboratorijas tupilkių ir mano reptiloidai. Daugiau šiaip tai interferentų, kitų aš nematau. Mm-hmm. Nu, tas vienas žiogas prie nervų sistemos per nugarą prilipęs, bet... Mm-hmm. Ypatingai plaučius, Alina, apžiūrim plaučius ypatingai. Plaučių ta liga, kur buvo, kas ten buvo, gal medūza, kokį skreplius dėjus. Mm-hmm. Taip, skreplius yra. Nu, va, tai va šitą išimk iš plaučių vienu žodžiu. Ypatingai nesakcentavo plaučius. Išsitraukė. Šaunuolė. Ir dabar, nu ką, dar pakviesk prie šito pačio, dabar pakviesk jūs šitą draugą Anglijoje, ne? Pakviesk ir parodyk per tok viską hipnozės ir pasakyk, kad pasidarytų viską, susitvarkytų su savim pačiu ir pakviesk brolį. Ir tegu irgi viską pažiūri dabar visą šitą hipnozę genutės ir suprantys, susitvarko su savo demoninais, demonais ir visais. Visom nesąmonim. Mm-hmm. Pas brolio irgi demonai. Nu, tai aišku, nu. Nu, takis demonai. Pinigus. Nu, tai tenai visai, vapšiai. Vidroduką jam apsuk ir parodų. Taip, aš jūs abu įdėjau į veidrodį, tiesiog ir draugą ir tą brolį. Aš daviau informacijos tą burgulį, tiesiog, nu, genų teikišo jam abiem į gerlės iškėjo. Purtikitės, kratikitės ir išsimeskit. Pažiūrėk, ar brolis išsimet ir nutraukė kontraktą su demonais. Sąžinės neturėjimas. Jis spėgė, bet išsimentė. Mhm. Sąžinės neturėjimas atimti visą palikimą iš sesers ir apgauti seserį. Nu, žinai, negražu. Negražu. Dėl pinigų. Elgtis taip, va, kaip pinigai, palikimas, žinai. Mhm. Ego iš ten demonai. Man. Mhm. Ir demonui išlenda. Nu. Tai va, dabar taip, žiūrim dar vieną dalyką. Aha, gerai, iš internų tų vidinių organų viską išmetė mane? Taip. Gerai, dabar raumenų sistema 3-1. Mhm. Aš matau raumenis kaip kad tokie atrofuoti raumenis, tokie be jėgų, be... Suglėbė. Mm. Žodų biškį impulsą, kad raumenis dirbtų. Gerai. Tokiu biškį impulsą. Regeneracija įsijungia. Regeneracija, vienu žodžiu, atjaunėjimo regeneracija savo visų lastelių įsijungia, kad pradėtų dabar dirbti, jis susigražina visus tos visus organus savo ir juos dabar reikia labai atgeneruoti. Dr. Robert Morris žolelės priim prie jos pasąmonės, kad atregeneruotų visus tišių ir tuos visus kaulus, raumenis. Raumenis ir taip toliau.
Ir dabar, dabar taip. Gerai, tada skeletą. Visą skeletą, 3-2-1. Per harmoniką. Tarp skeletų, tarp sanarių ir kitokias tripai sukišti. Gerai, kas pasidarbavo? Žinai, kaip atrodo, nu, reptiloidai. Reptiloidai. Okay. Atrodo, eini, atrodo, kad nuluš kaulai. Gerai, viską irgi susitvarko, išsimeta, išsiema. Išmeta. Dabar ypatingai atstatyti reikia pas genutę, atstatyti šitą visą, dabar žiūrėk, visi reinkarnacijos, visi gyvenimai yra labai blogi buvo. Būtent dėl šitos traumos didelės. Tai va, jinai dabar išsitrina pagrindinį šitą prisiminimą, nelaimė, savižudybė, trauma, nu, nepasisekimą su vyrai, supranti, va tą visą šitą memory išsitrina, 3-2-1. Mhm. Gerai. Dabar bet kokius vakcinacijos įtakojimus, vergystės štampą išsitrina. Išsitrina visų vaistų liekanas ir visų tų sintetinių purškiklių iš limfos ir kraujo, ką tie ufonautai pridirbo, tie grįdžiai irgi viską, viską išsitrina. Taip, ištraukia. Šaunuolė. Dabar per visas čakras pravažiuojam, atidarom visas čakras su siurbliais. Vienu žodžiu, energetinis, iš priekio, iš nugaros, iš viršaus, iš apačios. 4 siurblius įjung, 3, 2, 1. Ir viskas, kas ne jau. Kas išeina, Lina? Žinom, tokie juodi kamuliai. Dūmai. Gerai. Dabar visus subtiliuosius kūnus, jinai. Visus subtiliuosius kūnus irgi per harmoniką pereina per visas dimensijas, egzistencijas ir išvalom jos ir susinchronizuojam. Taip, nes jūs subtilieji kūnai ėjo taip nesinchronizuoti. Vienas aukštai, kitas žemyn, va taip, žinai, vienas su kitu išskipa, sakyti. Kiekvienas savo būtent, ta prasme, dažnį ten laksto, jie turi vienai sinchronizuotai būti. Harmoningai, harmonija, būtent, Alina, nebuvo harmonijos, viskas chaosas. Kai atėnam į chaosą, vat viskas ir visos pasiekmes, lygos atsiranda, viskas. Hologramos visokios. Dabar sujungiam šitą pagrindinį, padarom, nes jinai labai liūdna, visas jos gyvenimas ir taip tariau, akis liūnas. Sujung jos širdį, užžiep, nes širdį sėdėjo demonas. Ir jis rijo ją, supranti, tą visą širdį ir širdies meilį, tą energiją. Jis užgniaužė, kad jis nebeturėtų tai pykčiai visokio, nepykantos. Nu, negeri tik dalykai jie iš širdies. Tai dabar žiūrėk, sujung. Konkoržinė liauka, su trečia akim ir su širdimu. Va šitą užžiep jai genutį. Jis turi pajūsti tą meilį. Va po truputį širdies ploto, tai to žinai. Pradeda širdis, kaip kad žinai, dažniau tuksėti. Ir kaip ta širdies, tai dabar matau, net ir iš nugaras taip eina. Okay, ir iš nugaras pusės matau, ten eina virpa ir lipa aukštyn iki konkoržinės liaukos. Labai gerai. Dabar svarbiausia yra, vienas dalykas yra, kad žmonės suprastų. Kai aš aiškinu ir pasakau, kodėl žmonės susirka, kodėl, pavyzdžiui, šitas organas. Dabar paimkim. Organas yra plaučiai ir širdis, ar ne? Tai yra krūtinės toj lastoj. Tai krūtiniai lastoj yra pagrindinė čakra, širdies čakra. Kai čakra netenka energetinio fliuso, energetinios tos energijos visos, tada susirga organas. Tai vat moterim atsiranda arba krūties vėžys, arba plaučių vėžys, arba su plaučiais labai didelis lygos, nes širdis nefunkcionuoja, jinai tos meilės energijos neskleidžia. Vat čia ir yra tada trūkumas tos energijos sutrikimas ir sutrinka organas. Bet genutį per visas reinkarnacijas varė. Suprantat? Dar negana, kad ir ufonautai kišas. Vienu žodžiu, mes esame eksperimentas. Pats didžiausias, pats baisiausias eksperimentas dabar, kas čia vyksta iš visos su mumis. Nu, tai va, kai kada žmonės pradės atsibūdinėti, tada pradėsim valytis va, tas visas energijas, atlaisinti tuos šūdus, atlaisinti interferentus, išsivalyti savo energetinį lauką. Va tada žmonės pradeda sveikti. Dėl sveik čia gine abra kadabra sveikimas.
Šis veikimas yra todėl, kad energija, kurią nusirpdavo demonai, reptiloidai, gyvatės, žiogai, visą šitą energiją nusibė, žmogus nebeturi energijos, viskas. Jis išsunktas. O tai tiem visiem ufonautom grįžėm reptiloidom, jiem reikia energijos išgyventi. Nu tai mes kas? Mes esam batareika. Gyva batareika, tiesioginė, ta žmonė, žodžio prasme. Dabar žiūrim, Alina, vieną labai svarbų dalyką, pas Genutę. Jos siela, kai buvo užšaldyta, reikia ir taip toliau. Dabar kaip jos siela jaučiasi šiuo metu, Alina? Pakontroliuok, pažiūrėk. Nu, matau tą visą dėrinį kūną, tą sielą, pati sielą. Dabar tiesiog švyti tokia balta, bet tokia, nu, balta spalva, nu, žinai, ta tokia, kaip pasakyti, ta rami, tokia, žinai, tiesiog tyra ta. Nes jinai tiesiog, kaip pasakyti, jau aprimo jos tą sielą, kai jau mes nukabinam tą vyriškį nuo tos pentagramos. Okay. Ir tada jos siela tiesiog, nu, kaip akmuo, nu, nukrito nuo širdies. Taip. Išsilaisvino tūkstančius metų nešiojantis skausmą ir visas reinkarnacijas. O kas yra, nuo ko išsilaisvino Genutė. Dabar taip, be mėgės naktis ir taip toliau, Alina, pažiūrėk, kad tu gydavo į naktį. Ačiū, atkratėmės. Nu ir per harmoniką pravažiuojam dar, žinai ką, Alina, meilė, partnerystė, vyro meilė, šeimos meilė, darna, harmonija, vat viskas, kas susijęs su šeima. Trys, vienas, ar yra dar trūkdžių? Tiesiog matau, kad praraja būtų va šitoj, va, tokia pat skylė, tokia, žinai, kuri traukia vis. Susitvarko. Kaip ko ten kokia didelė hologramą ir tiesiog va ten traukia, va tokia, va, žinai, kaip pasakyti, visą, kas blogiausia. Tai nei šeimininis gyvenimas nelaimingas, nei su partneriu nelaiminga, nei su vaikais, nu vien žodžiu, visur viskas nelaiminga pasie. Ir šitą traumą jinai išsivalo, kad vaikiuką prarado, tada, žinai, persileido vien žodžiu. Nu, dar čia vienas pradės rašinės. Aha, gerai, tada jinai viską išsivalė dabar, taip. Jinai dabar pasikviečia dukrą, tą dukrą, kuri šiandien gelbėjo ją. Ar jinai nori, kad nors tai dukrai perduoti informaciją? Dar prieš pakviečiam dukrą, pažiūrėkim ją į tą užuolaidą, sujungiam su siela, dažnai, kino filmą. A, gerai. 3-2-1, gerai. Gerai, einam į tą mūsų kino teatrą, mūsų pasąmonės. Taip, kino filmą. Negi stovi apačioj. Apačioj sėdė, okei. Dabar jinai turi įvesti visą šitą. Sujungi, aš noriu atsisėdę viršai. Dabar dar kartą pasižiūrim, ar, nu, per harmoniką, aha. Dėl ko Genutė ypač bijojo ezoterinių, va tokių energetinių valymų ar energetinių ar įsikišimo tipo? Demonų čia iškartą. Jie tiesiog nusutraumatizavo jau nuo to įvykio, vėl grįžtėm apie tą pačią įvykį. 3-2-1, tegu irgi išstema šitą energiją, šitą prisiminimą, kad atseit, nu, va, tas satanizmas. Jinai čia, žinai, energetikas jau jai kaip satanizmas, o čia demona išmintis yra. Gerai, okei. Okay. Dar vieną dalyką, pažiūrėk jos emocinių kūną ir pasakyk, jeigu yra dažniai užsilaikę emociniam kūną. Geriau užsilaikę dažniai juodį. Tai va, šitos dažnius, jinai dabar su savo energetiniam rankom labai gražiai išsivalo ir išsivalo. Išsivalė, bet atėjo aušrą šamanę. Okei. Okay. Davai. Pastatė ją ir lipo didelį bliūdą, jinai. Darai. Na ir bėga aplink ją dabar su dažniais. Aušra laksto, okei. Okay. Ir kas vyksta dabar, pažiūrėk, kas vyksta pas Genutę. Jos eteriniam kūne, energetiniam. Energinės jis nesusikoncentruoja į vieną vietą, tiesiog į po visą kūną. Tiesiog kaip bangos laksto nuo viršaus, per kiekvieną taip čakrą, žinai, kaip pat susirištų batą ryštinę, nuo pirmos čakros iki pat galvos, o taip, žinai, iš nugaros ir iš priekio, žinai, taip, kad vienas su kitu taip bango susi
iš nugaros ir priekio tiesiog susikerta ir vėl išeina vėl. Taip. Mhm. Tai banguoja kartu, jie tiesiog matau, kaip atsimušinėja ten tie visi blogi dažniai. Iššoka. Gerai, tai kas tie blogi dažniai, nu, kai šoka, tai tie blogi dažniai, kas yra, dar hologramos susilikusios, ar traumos? Ne, tiesiog patys dažniai užregistruoti. Viskas žemos, ten tos emocijos užsiregistravusios. Tai dabar žiūrėk, tai tas, ta, netgi tų demoninų, josgi siela faktiškai, taigi žino, kad demonai buvo prisikabinę, tik jinai negalėjo jų atsikabinti. Tai va tuos visus dažnius, visus tos prisiminimus, gerai, kalt, šo bėga, ležu visi užlindęs. Bėga, savo, žama. Oi, tau šo, tai čia dajot. Aha. Gerai, šaunuolė. Vis dėl to aš noriu pažiūrėti, ar nukas ar nebuvo kokios destruktyvios programos. Jis nebuvo iš viso pas kompiuterį matricinėm užregistruota genutė pas architektą, ar Odiną, ar Rodžerį. Nu, dabar, va, kai sakai, nu, ta prasme, dabar tas užregistruotas, tai jinai yra užregistruota kompiuterį. Gerai, ir koks pas ją, kokia jai programai statyta dabar šiuo metu? Mums nesu pasikartojantis tie patys įveikiai. Gerai, jinai dabar ateinam su genutė prie šito kompiuterio ir vienu žodžiu jinai įdeda antivirusinę ir sunaikina. Idėja. Gerai, kaip, kokie, koks yra ryšys su klasteriais? Ar jos, pavyzdžiui, klasteris įtakoja jos šitą va, tokį sunkų taip. Gyvenimą? Demoninas taip, ir taip toliau. Ekstra, taip. Nes pasižiūrė, kas darosi su jos dukrom buvo ir kas su jo vyru buvusi buvo ir iš viso kokius namus nuspirko. Viskas, kas su demonu susiję. Taip. Demoninas kvadratu vadinasi, ne? Tai visas klasteris visas toksai, ne? Taip. Dabar ją už rankos paimkė, nu tiesiog. Net ne tam klasteriu matau, net tas siglą, ta žinai, netu tiesiog pentaklis ant to viso klasterio. Dabar, sakykė, nu, te pas laikas pasirūpinti ir kitais, ir dabar mes numetam šitą į klasterį, visam klasterį duodam vienu žodžiu informaciją, pasikeičiam klasterį, nu, duodi visą hipnozės informaciją ir sutvarkai visus demoninus ten, kurie tenai susitvarko tą hipnozę per visų mūsų hipnozės ir taip toliau. Jeigu tu nori išeiti iš varų klasterį, tu pasiemi save ir savo dukras ir tu gali dabar išeiti iš varų klasterį. Jeigu nori. Tiesiog atidarė savo tą klasterį, kaip kad būtų dangtis koks iššūlinio. Okay. Su vienu tu atidarė, greitai įmeti informaciją visą. Ir uždarė. Ir uždarė, nu, išvalė tą pentagramą. Nu, sako, aš ten nenoriu būti. Gerai, šaunuolė, tada pasimk savo. Ką noriu pasimti su savimi ir savo klasterį? Savo dukrą. Nauja. Gerai, 3-1, jinai pasidaro naują klasterį. Ir eina su dukrom. Gerai. Dabar apžiūrim dar jos tą draugę, va dabartinį, su kuriuo gyvena, nes po išvalymo, žinai, kas, koks jis atrasdavosi. Ar ta draugas, ar tas draugas atsipurtė interferenciją? Šiek tiek per taip. Per tą laiką? Ką? Šiek tiek taip. Mhm. Gerai, dabar mes jam duodam komandą dar greitai. Dar ekstra daugiau. Gerai, informat. Ir dar ekstra komanda, vienu žodžiu, dabar 1, 2, 3, atsikratai pačių kenksmingiausių interferentų, kurie gali, pavyzdžiui, pakenkti dabar šiandien genutį. Tai visi tie interferentai šoka iš jo į priekį, 3, 2, 1, iš visų tarnių juos. Taip, dabar iš genutės reikia tą visą netvarką nuimti. Gerai. Ir genutė išmeta visą netvarką tinklą žmonių, kurie paskui puls ją kontaktuos visi reptiloidai. Nes reptiloidai, tai yra žmonės pajunt, kad šitas žmogus išsivalės, jie nori pagalbos, jie šaukėsi pagalbos laisvinti sielas, bet žmonės nesupranta, dėl ko jie čia taip šaukėsi. Nesupranta, kad genutė jau pakėlė energijas ir jie dabar gerai. 3, 2, 1, išsitam šitą tinklą žmonių. Mm-hmm. Ir tas jos draugas dabartinis anglas, ten nuo Anglijos, jisai išmeta viską į portalą. Darė. Ir jis toliau valosi. Dabar pažiūrėk, kaip jisai atrodo. Kompatiškumą meilę, jie eina į meilės burbulą vienu žodžiu. Bet jisai turi dirbti, jam dabar įdėk laikroduką, kad jisai turi va per šitą laiką, po hipnozės mes keišysim, jisai pats turi susitvarkyti ir atsitvarkyti. Taip, aš jam įdėjau 7 dienas, kad dirbtų 7 dienas. Uh-huh. O genutė įdėk vienu žodžiu informaciją, kad jinai
nepriimtų, kas ne jos energijos, ne jos emocijos, jinai net nenusileistų. Taip, dabar įdėjau informaciją apie apsaugas, kad susikurtų savo. Gerai. Nu gerai tada, Alniukas, dabar žiūrėk, klausiam Genutės, ką jinai nori palikti savo pasąmonį, žinutę kokią. Ir tada uždarinėsim. Sako, aš esu labai, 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 labai dėkinga. Nu ką, vienu tau gero gyvenimo tada. Regeneruokis, ilsėkis, eik prie saulės burbulo sveikatos, eik į šaltinį maudyt, visose vietose eik būk meilės burbulė, pajusk meilę savo širdyje, pamiršk visas tas traumas, nes mes esam amžini, mes amžinos sielos, amžinos pasąmonės, gerai? Pažiūrėk, jokių ten dezinkarnatų, nieko prie jos nebuvo prilinkę, prie viskas. Okay. Dabar jos energija pilnumoje, jis savo energiją daro? Taip. Pilnumo. Nu, tai gerai. Tada aš atsisveikinu irgi su Genutė. Ar nori dukrai ką nors pasakyti? Sakau, tu padėkoju. Padėkoju. Gerai. Gerai, tada, Alniukas, aš išjungiu Genutę, va, bet tu neiš... Mm-hmm. Nu, ne disconnecting, mes eisim toliau dirbti. Aha.